because Rupa Manjari is the closest assistant of Srimati Radharani. Kadangi Srila Rupa Manjari yra artimiausia Srimati Radharani padėjėja. And we, by the example of and under the direction of Lord Chaitanya, we are to approach Radha and Krishna. Ir viešpaties Čaitanijos pamokymų ir jo paties pavyzdžių mes turime visi kreiptis į Radha Krishną, turime jų siekti. But not so directly. Bet ne taip tiesiogiai. Through some very close associate. Per kažkokį labai artimą Krishnos palydovą. And all the associates of Radha and Krishna, the Manjaris are the closest. O iš visų Radhos ir Krishnos palydovų Manjaris yra pačios artimiausias jiems. Even closer than the Astasakis. Netgi artimesnės negu Aštasakijas. Astasakis means Lalita, Vishaka, Champaklata, etc. Ir Aštasakė tai reiškia Lalita, Vishaka, Champaklata ir visas kitas. So therefore, in many cases, we take shelter of the Manjaris, and first amongst them is Rupa Manjari. Ir todėl mes pirmiausia siekime prieglobsčio pas Manjaris, o visų pirmiausia pas Rupa Manjari. And as it happens, Rupa Manjari in Chaitanya Leela is Srila Rupa Goswami. Bet taip nutiko, kad Srila Rupa Manjari Čaitanijos Lyloje yra Šri Rupa Goswami, who is the foremost amongst the representatives and associates of Lord Chaitanya. Kuris yra pats ryškiausias viešpaties Čaitanijos palydovas ir jo palydovas. Okay. Yeah, so Rupa Manjari, Rupa Goswami, one person in two forms. Taigi Rupa Manjari, Rupa Goswami, vienas asmuo dviejose pavidaluose. So that song means that Narottam Das Thakur is meditating on Sri Rupa Manjari. Ir šita daina reiškia, kad Narottam Das Thakur medituoja į Šri Rupa Manjari. And feeling a connection and a relationship with Rupa Manjari. Ir jisai jaučia ryšį su Rupa Manjari, santykių su juo. And feeling mercy coming in different ways, as the song describes, coming from Rupa Manjari. Ir jisai, kaip daina aprašo, jisai jaučia ryšį ir tą malonę, kuri teka iš Rupas Manjari. Of course, we are not on that level. Žinoma, mes nesame tame lygyje. So we shouldn't try to imitate. Todėl neturėtumėm stengtis imituoti. But certainly we can remember and appreciate these very beautiful emotions and feelings of Narottam Das Thakur towards Rupa Manjari. Tačiau mes tikrai galime bandyti įvertinti tos nuostabius jausmus, kuriuos Narottam Das Thakur jaučia Rupai Manjari. And sing the song from time to time. Ir mes galime padainuoti šią dainą laikas nuo laiko. Hare Krishna. Hare Krishna. So at the summer festival, we only had 2 sessions and we focused on Sanatana Goswami. Taigi vasaros festivalio metu mes turėjome 2 užsiėmimus ir mes buvom susitelkę į Sanatana Goswami. And Sanatana Goswami is the one of the 6 Goswamis who we have the most information about. Ir Sanatana Goswamis iš 6 Goswamių mums paliko daugiausiai informacijos apie jį. There's many pastimes of Sanatana Goswami. Yra daugybė Sanatanos Goswamio žaidimų. Rupa Goswami, there's some pastimes, but there's not as much information. Apie Rupa Goswami liko taip pat pakankamai daug informacijos, bet ne tiek daug. Although it's a fact that Rupa Goswami was actually the leader of the 6 Goswamis. Nors tai yra faktas, kad Rupa Goswamis buvo 6 Vrindavano Goswamių lyderis. So anyway, well, today let us spend the next while just trying to appreciate Rupa Goswami in different ways. Taigi šiandieną mes pabandykime susitelkti į Rupa Goswami ir pabandykime jį įvertinti pačiais įvairiausiais atžvilgiais. To begin with, let us chant one verse from the Shad Goswami Astakam. Ir pradžiai mes pabandykime pacituoti vieną posmą iš Shad Goswami Aštakos. This is a song which is glorifying, the whole song is dedicated to glorifying all the 6 Goswamis. Taigi šita daina šlovina ir paskirta tik tai 6 Vrindavano Goswamiams.
But Prabhupada chose one of the verses from that song as the, what might you call it, sort of, what would you call it? It's like a theme, a statement of theme of the nectar of devotion. Tačiau Prabhupada jisai paėmė vieną eilutę iš šitos dainos kaip savo teiginį atsidavimo nektarui, atsidavimo nektaro pradžioje. It embodies the sort of the message, you could say, of nectar of devotion. Galima sakyti, kad šitą eilutę įkūnija atsidavimo nektaro visą esmę, turinį. If you've read that book, you would have definitely come across that verse. It's right in the beginning. Ir jeigu skaitėte šią knygą, jūs tikrai susidūrėt su šita fraze, jinai yra pačioj pradžioj. Okay, so let us try to chant it responsively. Taigi pabandykime pakartoti šį posmą kartu. I'll sing one line and you try to respond. Aš padainuosiu vieną eilutę, jūs pabandykite atsiliepti, atsakyti. Okay, I'm sure some of you know it. Aš tikras, kad jūs kai kurie žinote. Nana Shastra Vicharanayika Nipano Sadharma Samstapako Nana Shastra Vicharanaika Nipuno Sadharma Samstapako Lokanam Hitakarino Tribhuvane Manyo Sharanya Karo Lokanam Hitakarino Tribhuvane Manyo Sharanya Karo Radha Krishna Padaravinda Bhajana Nandena Mataliko Radha Krishna Padaravinda Bhajana Nandena Mataliko Vande Rupa Sanatana Raghuyago Shri Jiva Gopalako Vande Rupa Sanatana Raghuyago Shri Jiva Gopalako Vande Rupa Sanatana Raghuyago Shri Jiva Gopalako Vande Rupa Sanatana Raghuyugo Shri Jiva Gopalako. So here's the translation of that verse. Taigi šito posmo vertimas. I offer my respectful obeisances unto the six Goswamis. Aš pagarbiai lenkiuosi šešiems Gosvamiams. Namely, Sri Sanatan Goswami, Sri Rupa Goswami, Sri Raghunath Bhatta Goswami, Sri Raghunath Das Goswami, Sri Jiva Goswami, and Sri Gopal Bhatta Goswami. Būtent Šrilai Sanatanai Goswami, Rupai Goswami, Šri Raghunatha Bhatta Goswami, Raghunatha Das Goswami, Šri Jivai Goswami, and Šri Gopala Bhatta Goswami. Who are very expert in scrutinizingly studying all the revealed scriptures, Kurie labai patyrė studijuodami visus apreikštuosius šventraščius. with the aim of establishing eternal religious principles Siekdami atstatyti, įtvirtinti amžinuosius religijos principus. for the benefit of all human beings. Visų žmonių labai. Thus, they are honored all over the three worlds, Todėl juos gerbė visi trys pasauliai. and they're worth taking shelter of, Ir jų prieglobstį verta priimti. because they're absorbed in the mood of the gopis Kadangi jie yra pasinėrę į gopių nuotaiką and are engaged in the transcendental loving service of Radha and Krishna. ir jie užsima transcendentinę meilės tarnystę Radai ir Krišnai. Shri Shad Goswami Prabhu Ki. Jai. I want to just read another little verse, which you can also, we can do it responsively. Mes paskaitysime dar vieną posmą, į kurį jūs taip pat galite pabandyti padeklamuoti kartu. This is from our Mangala Charana. Šis posmas iš mūsų Mangala Čaranos. It's a particular verse glorifying Rupa Goswami. Tai posmas, kuris šlovina Rupą Gosvamį.
Shri Chaitanya Manobishtam Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Svayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantika. Dadati Swapadantikam. When will Srila Rupa Goswami Prabhupada, Kada Srila Rupa Goswami Prabhupada, who has established within this material world kuris šiame materialiame pasaulyje įtvirtino the mission to fulfill the desire of Lord Chaitanya, misiją, kuri turėtų išpildyti Čaitanijos Mahaprabhu misiją, viziją. when will he give me shelter under his lotus feet? Kada jisai suteiks man prieglobstį prie savo lotosinių pėdų? Yes. All right, so let us go a little bit through the history of Rupa Goswami first. Taigi pirmiausia, mes galime pasigilinti į Rupas Goswami istoriją. He lived, by our calculation or method of measuring time, from 1489 to 1564. Jisai gyveno mūsų eros metais nuo 1489 iki 1500. And we don't want to go into too much detail. Till when? Till 1564. Iki 1564 metų. And we won't go through so much detail about the childhood and all that. Ir mes labai nesigilinsime į jo vaikystę ir panašiai. But just from enough to say that from childhood, from babyhood, he showed himself to be a very great devotee. Tačiau nuo pat vaikystės, nuo pat kūdikystės iš tiesų jisai pasirodė savas didis atsidavęs. His older brother was Sanatan, Jo vyresnysis brolis buvo Sanatana, who became Sanatan Goswami. kuris tapo Sanatana Goswami. But despite being younger than Sanatan, Bet nepaisant to, kad jis buvo jaunesnis už Sanataną, Rupa Goswami became the leader of the six Goswamis in due course. Rupa Goswami laikui bėgant tapo visų Vaisnavų lyderių. So in his childhood, his name was Santosh. Taigi vaikystėje jo vardas buvo Santošas. And he and Sanatan, they were both very outstanding academically. Ir abu su Sanatana jie buvo labai išsiskiriantis akademiniu išsilavinimu. So when they were young men, their academic fame became known by the Muslim governor. Ir dar kai jie buvo visiškai paaugliai, jų šlovė kaip akademiškai labai išprususi pasiekė net ir Bengalijos gubernatorių Baba Huseiną. And he decided he must engage them, give them important work in the government structure in Bengal. Ir todėl jisai nusprendė suteikti šitiem dviems broliams labai svarbias pozicijas Bengalijos vyriausybėje. So he made them what we call in English an offer you cannot refuse. Ir jiems pasiūlė tokias pozicijas, kaip mes anglai sakome, kad tai yra pasiūlymas, kurio negalim atsisakyti. Please come and work for me. Prašau, ateikit ir dirbkit pas mane. I'll give you big posts in the government. Aš suteiksiu jums didelės pozicijas vyriausybėje. And you can decide if you want to or not. Ir jūs galite nuspręsti, ar jūs to norit ar nenorit. No problem. Jokių problemų. But if you decide you don't want to, Bet jeigu jūs nuspręsit, kad nenorite, I'll just kill you aš tiesiog jūs nužudysiu. and all your family. Ir jūsų šeimą nužudysiu. So you decide. Todėl patys spręskit. So they decided. Taigi jie nusprendė. And Rupa became the minister. Well, there are different versions, but some say the minister of finance. Yra įvairios versijos, ko tapo Rupa, bet kai kurie sako, kad jisai tapo finansų ministru. Others say like the personal secretary to the governor. O kiti sako, kad jisai buvo gubernatoriaus asmeninis sekretorius. And Sanatan became the prime minister. O Sanatana tapo premjerministru. So they're working with every day all these Muslims
Muslims Taigi jie kiekvieną dieną dirba su šitais musulmonais and personally associating with the governor. ir asmeniškai bendravo su gubernatoriumi. And, you know, association is very powerful. O bendravimas yra galingas dalykas. And due to, you could say, really just the social environment, Ir dėl, taip galima sakyti, dėl socialinės aplinkos, which includes, you know, you have to keep your boss happy. ir aišku, jūs turite taip pat ir savo viršininką laikyti patenkintų. So they started externally adopting many different external features of Muslim people. Ir todėl jie bent jau išoriškai pradėjo laikytis daug tokių musulmoniškų taisyklių ar įgijo musulmonišką išvaizdą. They dressed as Muslim. Jie rengėsi kaip musulmonai, They cut their hair like Muslim. jie kirpo savo plaukus kaip musulmonai, They kept beards like Muslim. jie taip pat augina barzdas kaip musulmonai. Do you know how to one good way to recognize a Muslim in India? Ar žinot, koks yra labai geras būdas atskirti musulmoną Indijoje? He has a nice beard. Jisai turi tokią labai gerą barzdą, Crusty. labai tokią gražią barzdą, But no moustache. bet neturi ūsų. Hindus, they keep moustache. O indusai, jie visą laiką augina ūsus taip The pat. Muslims don't keep moustache. Musulmonai neturi ūsų. So when you're next in India and you see one gentleman with a nice beard but no moustache, Ir jeigu jūs būsit Indijoje ir pamatysite vyrą su labai gražia barzda, bet be ūsų, don't go up to him and say, Hare Krishna. neprieikit prie jo ir nepasakykit jam Hare Krishna, He could get upset with you. nes jisai gali supykti ant jūsų. Now, if you want to do that, have your running shoes on so you can make a quick escape if necessary. Bet jeigu jūs taip ir pasielgtumėt, tai geriau tada turėkit kokius sportbačius, kad greitai pabėgtumėt. And they adopted Muslim names. Ir jie taip pat gavo musulmoniškus vardus. Rupa became Dabir Khas. Rūpa tapo Dabir Khaso, And Sanatan became Sakara Malik. o Sanatana tapo Sakar Maliku. Malik means the chief. Malik reiškia šefas. Actually, Malik is a name for Krishna. Iš tikrųjų, Malik yra Krišnas vardas. Yeah. Means Krishna, who's the boss. Tai yra Krišna yra bosas, Krutoi Chalavek. krūtas, Silni Chalavek. stiprus. Okay. So, but you know, they were so successful, and the governor was so pleased with them. Bet jie buvo tokie sėkmingi ir gubernatorius buvo toks patenkintas jais. He would just let them basically do what they wanted to do, Jis tiesiog leido jiems daryti tai, ką jie patys norėjo. as long as they did the work. Tol, kol jie atliko savo darbą, žinoma. So they moved away from the capital Ir todėl jie persikėlė iš sostinės and went to a place called ir Ramakeli. persikėlė į Ramakelį tokią vietą. Ramakeli, actually I've never been there, but it's some few hundred kilometers north of Mayapur. Ir Ramakelį aš ten niekada nebuvau, bet ten yra kažkur keli šimtai kilometrų į šiaurę nuo Majapūro. And even though, you know, in many ways, if you look at them, you'll think, oh, here's some Muslims, but they were still maintaining very high-level Krishna consciousness. Ir nors jie atrodė kaip musulmonai, iš tikrųjų savo viduje palaikė labai aukšto lygio Krišnos sąmonę. So they turned Ramakeli into a replica of Ir Vrindavan. todėl jie Ramakelį pavertė į Vrindavaną repliką. And today, if you go there, apparently, you'll still find Radhakund and Shamakund. Ir net jeigu šiandieną nuvyktumėte į Ramakelį, pamatytumėt, kad ten yra Radhakunda, Šyamakunda. You'll still find the temple of Madan Mohan, which they established, Ir jūs pamatysit taip pat ir Madan Mohano šventyklą, kurią jie įkūrė. and various other Vrindavan sacred places. Ir taip pat ir kitas Vrindavano šventas vietas. And this is now before they met Lord Chaitanya. Ir visą tai prieš tai, kol jie sutiko viešpatį Čaitaniją. They had heard of Lord Jie Chaitanya, girdėjo apie viešpatį but Čaitaniją, never met him bet niekada jo nesutiko. until 1514.
iki 1514 metų. 14, what did we say, 1489 to 1514 means Rupa's like 25 years old. Ir nuo 1489 iki 1514 Rupai jau dabar kažkur apie 25 metai. Lord Chaitanya was on his way to Vrindavan. Viešpats Chaitanya keliavo į Vrindavaną. He didn't make it that time, but he was on his way. Tuo metu jam nepavyko iki Vrindavano nusigauti, bet jis buvo pakeliui. So just to meet Rupa and Sanatan, Lord Chaitanya took a detour up to Ramakeli. Ir vien tam, kad susitikti su Rupa ir su Sanatana, Chaitanya Mahaprabhu pasuko iš kelio į Ramakelį. And because it's way out of the way. Nes ten tikrai labai toli į šalį. But he had decided, Lord Chaitanya had decided he wanted to meet them. Tačiau viešpats Chaitanya nusprendė, kad jis nori su jais susitikti. Because they are his eternal associates. Nes jie yra jo amžinieji palydovai. Yes, who had taken birth by his arrangement to help him with his mission. Jo palydovai, kuriuos jisai pasirūpino, kad jie ateitų šitame pasaulyje, kad padėtų jam įgyvendinti jo misiją. So at the time, the governor was there. Ir tuo metu Ramakelyje buvo ir gubernatorius. And Lord Chaitanya came with a whole retinue of people. Ir viešpats Chaitanya atkeliavo su labai didelė grupė žmonių. And the governor was very interested. Ir gubernatoriui pasidarė įdomu. Who is this Chaitanya? Kas tas Chaitanya? Oh, so many people following him. Tiek daug žmonių seka paskui jį. He must be a very great Jis person. turėtų būti labai didelė asmenybė. Rupa was afraid that the governor would interfere with Lord Chaitanya. Ir Rupa pergyveno, kad gubernatorius gali trukdyti viešpačiui Chaitanyai. So he just downplayed the importance of Lord Ir Chaitanya. todėl jis tiesiog sumenkino viešpatį Chaitanyos vertę. The governor asked him, who is this Chaitanya? Ir gubernatorius klausė, kas tas Chaitanya? And Rupa said, who? Ir Rupa pasakė, kas? Chaitanya! Chaitanya. Chait who? Kas? I never heard of him. Aš niekada negirdėjau Oh, apie jį. come on, you must have heard of him. Na jau, tu turi tikrai apie jį He's girdėti. here with thousands of people. Jis čia su tūkstančiai žmonių. Oh, him! Ai, jis. Oh, yeah, he's just a religious fanatic. Jis tiesiog religinis fanatikas. Just don't worry about him. Nepergyvenk dėl jo. You got more important Tu things to turi do. daug svarbesnių dalykų. So in this way, the governor sort of got, he didn't take too much notice of Lord Ir Chaitanya. tokiu būdu gubernatorius nelabai įsidėmėjo viešpatį Chaitanya. But then Rupa and Sanatan, at midnight, they went to meet Lord Chaitanya. Tačiau Rupa ir Sanatana vidurnaktį nuėjo susitikti su Chaitanya. So when they approached Lord Chaitanya, they took bunches of straw between their teeth. Ir kai jie kreipėsi į viešpatį Chaitanya, jie įsikando tarp dantų šiaudų kuokštą. This is a traditional like sign of humility. Toks yra tradicinis nuolankumo ženklas. If you've done some nonsense Jeigu padarėt kokią nors nesąmonę and you want to express some humility and regret, ir norite kažkokiu būdu parodyti savo apgailestavimą, nuolankumą, there are two things you can do. yra du dalykai, kuriuos galit padaryti. One is, well, I don't know, have you ever seen Indian people like this? Aš nežinau, ar kada nors esat matę, kaip indusai va taip pat sukryžiavę rankas pasiliečia ausis. Means I'm sorry. Tai reiškia, kad aš labai atsiprašau. Yeah, I've done some nonsense. I'm really sorry. Aš padariau nesąmonę, aš tikrai atsiprašau. Please forgive me. Prašau, atleisk man. If you keep your eyes open next time and you're in India, you'll see people do that. Jeigu kitą kartą Indijai būsit atmerktom akim, jūs tikrai pamatysit, kaip žmonės taip daro. But the other thing is you put some straw in your mouth. O kitas dalykas, tai jūs galite įsikasti šiaudų kuokštą tarp dantų. We do a seminar on humility. Žinot, mes darėme seminarą apie nuolankumą. We'll do it here sooner or later. Mes anksčiau ir vėliau taip pat šitą seminarą ir čia paskaitysim. And you know what we do, what we give everyone when we do that seminar? Ir žinot, ką mes darom per šitą seminarą? Seriously. Rimtai.
Everyone gets a straw, Visi gauna truputį pasiima šiaudų and you must keep it in your mouth. ir reikia laikyti įsikandus tarp dantų. Really? Tikrai. And at the end, we take a group photo of all the participants. Ir po to pabaigoje mes nusifotografuojam visą grupę. Everyone has their straw. Ir visi turi savo šiaudų kuokštą. Really? Tikrai. It is character forming. Tai yra charakterio formavimas. And it's just a very traditional thing. Ir tai yra labai tradicinis būdas. So this is what they did. Tai ką jie padarė? They came and just fell down, Chaitanya Charitamrita says, just like rods, bang on the ground. Jie atėjo priešais viešpatį Čaitanę, kaip sako Čaitanė Čaritamrita, ir kaip lazdas nukrito ant žemės. And with straws between their teeth. Ir su šiaudais tarp dantų. And they begged Lord Chaitanya that please be merciful. Ir jie prašė, meldė Čaitanės, prašau, būk maloningas. We belong to the lowest class of men. Mes priklausome žemiausiai žmonių klasiai. And our associates and employment are also of the lowest type. Ir mūsų visa veikla, ir mūsų visi pavaldiniai, jie visi taip pat priklauso žemiausiam lygiui. Therefore, we cannot introduce ourselves to you. Todėl mes negalime tau net ir prisistatyti. We feel very much ashamed standing before you. Mes jaučiame didžiulę gėdą tiesiog stovėdami priešais tave. Dear Lord, let us inform you, no one is more sinful than us. Brangus viešpatie, leisk tau pranešti, kad nėra nieko nuodėmingesnio už mus. Nor is there any offender like us. Ir nėra tokio įžeidėjo kaip mes. If we try just to mention our sinful activities, Jeigu mes tiesiog pabandytumėm paminėti savo nuodėmingą veiklą, we would immediately become ashamed. mes tuoj pat susigėstume. Let's see what now. You have incarnated to deliver the fallen soul. Tu įsikūnijai tam, kad išvaduotum puolusias sielas. So you are known as Patita Pavan. Todėl tu esi žinomas kaip Patita Pavana. You should consider that in this world there's none so fallen as us. Ir tu turėtum žinoti, kad šiame pasaulyje niekas nėra tiek puolęs, kiek mes. So if you deliver us, Todėl jei tu išvaduosi mus, then your reputation as Patita Pavan will be fulfilled. tada tavo reputacija kaip Patita Pavana bus visiškai išpildyta. So we'll go through the whole thing when we do the seminar on humility. Mes galėsim paskaityti visą šitą dalyką, kai darysime seminarą apie nuolankumą. But here's one other thing they say. Bet čia dar vienas dalykas, kurį jie pasakė. Let us submit one piece of information before you, dear Lord. Ar galima, brangus viešpatie, tau pateikti dar vieną gabalėlį informacijos? It is not at all false, but is full of meaning. Šita informacija nėra klaidinga, bet jinai kupina prasmės. It is this. Yra tai. If you are not merciful upon us, Jeigu tu nebūsi maloningas mums, then it will be very, very difficult to find more suitable candidates for your mercy. tau bus labai, labai sunku surasti kitus tinkamus kandidatus savo maloniai. Lord Chaitanya was crying because of their humility. Viešpačiai Čaitanė apsiverkė nuo jų nuolankumo. And he told them, please stop speaking like this. You're breaking my heart. Jisai pasakė, nustokit taip kalbėti, jūs daužote mano širdį. You are my old associate. Jūs esat mano seni palydovai. So on the spot he initiated them. Ir čia pat vietoje jisai juos inicijavo. And they got the names there of Rupa and Sanatana. Ir tada jie gavo vardus Rupa ir Sanatana. So. Then they told, well, they were still working, of course, for the governor. Žinoma, jie tuo metu dar toliau dirbo gubernatoriui. And they said to Lord Chaitanya, we must get out. Ir jie pasakė viešpačiai Čaitanei, mums reikia ištrūkti. And Lord Chaitanya said, don't do anything extreme. Viešpačiai Čaitanė pasakė, nedarykit nieko ekstremalaus. Krishna will arrange in due course. Krishna laiku bėgant pasirūpins. And he told them, what you must do. Ir jis pasakė jiems, žinot, ką jūs turite daryti? You must act like women
married women who have boyfriends. Jūs turite elgtis kaip ištekėjusi moteris, kuri turi savo meilužį. Hare Krishna. that you don't want your husband to know. Jūs nenorit, kad jūsų vyras žinotų. So you do your household duties perfectly. Ir todėl jūs tobulai atliekat savo namų pareigas. So your husband thinks, wow, I have the best wife in the world. Ir tada vyras galvoja, aš turiu pačią geriausią žmoną visame pasaulyje. But actually you're always thinking about your boyfriend. Tačiau visą laiką jūs galvojate apie savo meilužį. So like that, Ir tokiu būdu you carry on doing your duty. jūs toliau tęskite savo pareigas. Very nicely. Labai gerai. So the governor thinks you're just excellent. Kad gubernatorius galvotų, kad jūs esat nuostabus. But just think of Krishna all the time. Bet visą laiką galvokite apie Krišną. And in due course, he will arrange everything. Ir laikui bėgant jis viską parūpins. So they both escaped in due Ir course. laikui bėgant jie abu pabėgo. But Rupa escaped Bet first. Rūpa pabėgo pirmasis. Because his position was very important. But it wasn't quite as important as Sanatan's position. Nes jo padėtis vyriausybėje nebuvo tokia, žinoma, buvo labai svarbi, bet nebuvo tokia svarbi kaip Sanatanos padėtis. So Rupa escaped. And then, so he was moving away and asking people if they knew anything about the whereabouts of Lord Chaitanya. Taigi Rūpa Gosvamis jisai pabėgo ir tada jisai klausinėjo sutiktų žmonių apie tai, ar jie žino, kur gali būti Chaitanya. And he received information, Lord Chaitanya is on his way to Vrindavan. Ir tada jisai gavo tokią informaciją, kad viešpats Chaitanya yra pakeliui į Vrindavaną. Right. So Rupa Goswami met Lord Chaitanya at Prayag. Rūpa Gosvamis sutiko viešpatį Chaitanya Prayage. I don't know how familiar you are with the geography of India. Nežinau, kaip gerai jūs žinote Indijos geografiją. The Ganges comes down from the Himalayas. Ganga teka iš Himalajų. And then it turns, what you would say, it turns left. Ir tada jinai pasuka į kairę. And heads down to the east. Ir tada keliauja į rytus. And then finally enters Bengal. Ir tada galiausiai įteka į Bengaliją. So Prayag is, what would you say, maybe it's sort of plus or minus halfway down. Ir Prajagas yra galbūt pusiaukeliai on the Ganges. Gangos kelioniai. So Rupa Goswami met Lord Chaitanya there at Prayag. Taigi Rūpa Gosvamis susitiko viešpatį Chaitanya Prayage. And Lord Chaitanya instructed him there. Ir ten viešpatį Chaitanya mokė Rūpą. For 10 days he instructed him. 10 dienų jisai mokė. And those instructions, well, it's all there in Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila chapter 19. Ir visi šitie pamokymai yra Chaitanya Charitamritos Madhya Lilos 19 skyriuje. Let me read the first verse of that chapter. Aš paskaitysiu jums pirmąjį posmą iš šios skyriaus. Before the creation of this cosmic manifestation, prieš sukuriant šitą visą kosmoso reiškinyje, the Lord enlightened the heart of Lord Brahma viešpats nušvietė viešpatės Brahmos širdį with the details of the creation kūrinijos detalėmis and manifested the Vedic knowledge ir apreiškė jam Vedų žinias. in exactly the same way. Ir lygiai tokiu pat būdu Lord Chaitanya, being anxious to revive the Vrindavan pastimes of Lord Krishna, viešpats Chaitanya, kuris labai norėjo atgaminti viešpatės Krišnos žaidimus Vrindavane, impregnated the heart of Rupa Goswami with spiritual potency. perdavė Rūpas Gosvamio širdį dvasinę galią. By this potency, Srila Rupa Goswami revived the activities of Krishna in Vrindavan, Ir tokiu būdu šitos galios pagalba Rūpa Gosvamis atgaivino viešpatės Chaitanijos žaidimus Vrindavane. which had otherwise almost been lost to memory. Kitokiu atveju tie žaidimai jie buvo visiškai prarasti atminčiai. In this way, he spread Krishna consciousness throughout the world. Ir tokiu būdu jis paskleidė Krišnos sąmonę po visą pasaulį. So, yes, so there at Prayag,
Lord Chaitanya gave Rupa all these instructions. Taigi čia Prayage Viešpats Chaitanya perdavė Rupai visus pamokymus. You can read, it's a sort of abbreviated version, but the essence is there in that 19th chapter of Madhya Lila. Taigi šitoje Madhya Lilai 19 skyriuje yra pateikta sutrumpinta esminė tokia versija šitų pamokymų. And then he gave him 4 missions. Ir tada Viešpats davė jam 4 misijas. Mission number 1, uncover the holy places. Pirmoji misija – atskleisti pamestas šventas vietas. Number 2, install deities there. Antroji misija – instaliuoti ten dievybės. 3, and start the worship of the deity. Ir pradėti šitų dievybių garbinimą. 3, write books. Trečioji misija – rašyk knygas. And 4, establish the rules and regulations of how to perform devotional service. O ketvirtoji misija tai yra aprašyk visas taisyklės ir apribojimus, kaip atlikti atsidavimo tarnystę. So as it happened, Lord Chaitanya then went back to Jagannath Puri. Ir taip nutiko, kad Viešpats Chaitanya tada pasuko į Jagannath Purį. But Rupa Goswami went to Vrindavan. Bet Rupa Goswami nukeliavo į Vrindavaną. And just maybe some weeks later, Ir galbūt po kelių savaičių, or even days later, Sanatan also came. ir galbūt po kelių dienų netgi Sanatana atvyko. Interesting thing, when Sanatan met Lord Chaitanya also, not in Prayag, but near Prayag. Įdomu, kad kai Sanatana Goswami susitiko su Viešpačiu Chaitanya ne Prayage, bet netoliese, Then Lord Chaitanya instructed Sanatan for 1 month. Viešpats Chaitanya Sanatana Goswami mokė visą mėnesį. And therefore in Chaitanya Charitamrita, there are, 4 chapters, if I remember correctly, 4 chapters of instructions to Sanatan. Ir Chaitanya Charitamrita, jeigu atsimenu teisingai, yra 4 skyriai, kurie aprašo, kaip Chaitanya mokė Sanataną. So when Rupa met Lord Chaitanya there at Prayag, Kai Rupa susitiko Viešpatį Chaitanya Prayage, the first thing he did was recite a verse. pirmasis dalykas, kurį jis padarė, jis pacitavo vieną posmą. Namo Maha Vadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namane Gora Tvishe Namaha. Famous verse. Tai yra labai garsus posmas. O most munificent incarnation of the Lord. O pati gailestingiausia, pati kilniausia Viešpatės inkarnacija. You are Krishna himself appearing as Sri Chaitanya. Tu pats Krishna apsireiškęs kaip Krishna Chaitanya. You have assumed the golden color of Radharani. Tu įgijai auksinę Radharani kūno spalvą. And you're freely distributing what no other incarnation has ever distributed. Ir tu nemokamai dalini tai, ko jokia Viešpatės inkarnacija anksčiau nedavė. Pure love for Krishna. Tyra meilė Krishnai. So those instructions which Rupa got there at Prayag, they formed the basis for nectar of devotion. Taigi tie pamokymai, kuriuos Rupa Gosvamis gavo Prayage, jie suformuoja atsidavimo nektaro knygos pagrindą. Now, an interesting point about Rupa and Sanatan. Taigi dar vienas įdomus momentas apie Rupą ir Sanataną. They both wrote fairly prolifically. Jie abu rašė labai gausiai. Sanatan wrote more about, at least there's an emphasis, a kind of perspective on like the basic idea of having a relationship with Krishna and what is our relationship with Krishna. Ir Sanatana Gosvamio mokymo pagrindas yra kaip užmegzti santykį su Krishna, koks yra tas santykis su Krishna. This is called sambandha. Tai yra vadinama sambandha. Sam means together. Sam reiškia kartu. Bandha, well, it sort of means the same thing. Connection. Ir bandha reiškia ryšys. Even in Indian languages today, bandhu means friend. Ir indiškose kalbose šiais laikais bandhu reiškia draugas. Someone you have a connection with, a relationship with. Tas, su kuriuo jūs turite kažkokį ryšį, santykį.
Yeah, so Sanatana Goswami, his his literature which is best known to us is Brihad Bhagavatamrita. Ir geriausiai mums žinoma Sanatanos Goswamio knyga yra Brihad Bhagavatamrita. It's the story, well, it's two stories. Iš tikrųjų, ten yra dvi istorijos. One is the story of Narada Muni trying to find the person who got the most mercy from Krishna. Viena istorija apie tai, kaip Narada Munis ieško žmogaus, kuris gavo didžiausią Krišnos malonę. And the second story is the story of Gopakumar. O kita istorija yra Gopakumaro istorija. What? Gopakumar. O, Gopakumaras. There you are. Ten yra Gopakumaras. Haribol. Say Haribol. Pasakyk Haribolas jam. I think he's shy. Jisai drovisi. Haribol. Haribol. All right. So Gopakumar is a cowherd boy. Taigi, Gopakumaras yra piemenukas. And actually that's what the term means. Ir būtent tai reiškia šitas žodis. And Gopakumar, he's living at Govardhan Hill herding the cows. Gopakumaras gyvena prie Govardhano kalno ir gano karves. And it's a long story. Tai yra ilga istorija. But he goes back to Godhead, to Goloka Vrindavan. Bet jis grįžta pas Dievą į Goloką Vrindavaną. Step by step. Žingsnis po žingsnio. It takes a while. Iš tikrųjų užtrunka kažkiek laiko. And he goes to different places on the way. Pakeliui jis nukeliauja į įvairiausias vietas. And meets different people. Susitinka su įvairiais žmonėmis. Has different experiences. Turi įvairiausias patirtis. But in the end, he arrives in Goloka Vrindavan. Bet galiausiai jis atvyksta į Goloką Vrindavaną. And at first he doesn't know, where am I? Ir pradžioje jis nesupranta, kur aš esu. So he asks someone, Jis taip paklausė kažkieno. Where am I? Kur aš esu? Well, actually he doesn't. He says, there's a big house nearby. Iš tikrųjų jisai kitaip, jisai mato tolumoje yra namas, didelis namas. And he asks, whose house is that? Jis klausė, kieno ten namas? And that person says, that is the house of the father of Sri Nanda Nanda. Ir jam atsako, o šitas namas yra Nandana tėvo namas. Yes. And then he realizes, I have made it. I am in Goloka Vrindavan. Ir tada jis suprato, o man pavyko, aš Goloka Vrindavane. Anyway, that's another very long story. Tai ilga, labai ilga istorija. So Lord Chaitanya has gone back to Puri. Taigi viešpats Chaitanya grįžo į Purį. Rupa and Sanatan, they are now in Vrindavan. Rupa ir Sanatana dabar Vrindavane. And they are carrying out this mission. Ir jie vykdo šitą misiją. But Lord Chaitanya instructed Rupa that after you've been there for a couple of months, come back and visit me in Puri. Bet viešpats Chaitanya jisai paliepė Rupai, kad po to, kai pabūsi keletą mėnesių Vrindavane, sugrįžk atgal pas mane į Purį. So Rupa does that. Ir Rupa taip ir pasielgė. And, he's instructed to write, so he brings writings with him. Kadangi jam buvo paliepta rašyti, jisai taip savo rašinius pasiima su savim. And Lord Chaitanya, Rupa was there during the Ratha Yatra. Ir Rupa buvo ten Puryje Ratha Yatros metu. And in the Ratha Yatra, Lord Chaitanya sang different, very esoteric verses which no one was familiar with. Ir tenai Ratha Yatros metu viešpats Chaitanya dainavo keletą tokių labai ezoterinių posmų, kurių nelabai kažkas ir žinojo. So this is the translation of one such verse. Ir vieno tokio posmo vertimas yra čia. Recited by Lord Chaitanya in the Ratha Yatra. Tai yra šį posmą pacitavo viešpats Chaitanya Ratha Yatros metu. And Rupa was there and he heard this verse. Rupa buvo tenai ir jis išgirdo šį posmą. And he thought, wow. Ir pagalvojo, wow. That is a very deep verse. Tai labai gilus posmas. So here's the verse. Taigi, posmas. That very personality who stole my heart during my youth is now again my master. Ta pati asmenybė, kuri kažkada pavogė mano jaunystę, dabar vėl yra mano šeimininkas. These are the same moonlit nights of the month of Chaitra.
Dabar tos pačios čaitros mėnesienos kupinos naktys. The same fragrance of malati flowers is there. Ir tas pats malati žiedų kvapas yra. And the same sweet breezes are blowing from the Kadamba forest. Ir tie patys švelnus vėjeliai pučia iš Kadambos giraitės. In our intimate relationship, I am also the same lover. Ir mūsų artimuose santykiuose aš esu ta pati mylimoji. Yet still my mind is not happy here. Tačiau mano širdis vis tiek nėra patenkinta čia. I am eager to go back to that place on the bank of the river under the Vetasi tree. Ir aš vis dar noriu sugrįžti į tą pačią vietą prie Revati upės, prie Vetasi medžio. That is my desire. Toks mano troškimas. Do you know who is that? What is that about? Ar jūs žinote, apie ką šis posmas? It is Srimati Radharani. Čia Šrimati Radharani. Having just met Krishna again at Kurukshetra, Jinai kaip tik tai susitiko Krishną Kurukshetroje. which is the background to the Ratha Yatra. Ši Kurukshetra kaip tik tai yra Radhayatros pagrindas. She's just met Krishna again and it's wonderful. Ji ką tik tai susitiko Krishną ir tai yra nuostabu. That same personality who stole my heart in my youth Ta pati asmenybė, kuri pavogė mano širdį jaunystėje, is my master again. dabar vėl yra mano šeimininkas. So it's very nice, Taigi labai puiku, but I'm not happy. bet aš nesu laiminga. I want to go back to Vrindavan Aš noriu grįžti į Vrindavaną and be on the banks of the Yamuna again Yeah. with him. ir noriu vėl būti prie Jamunos kranto su juo. So Rupa Goswami understood. Taigi Rupa Goswami suprato, Nobody else understood. niekas kitas nesuprato. How have you all understood? Kas iš jūsų suprato? By the mercy of Prabhupada. Prabhupadas malonė. Rupa Goswami's mercy through Prabhupada. Taigi Rupas Gosvamio malonė pasiekė per Prabhupadą. So, Rupa Goswami, after the Ratha Yatra, was thinking about Ir this. po Radhayatros Rupa Gosvami galvoja apie šį posmą. And he wanted to sort of paraphrase in slightly different language what was being said Ir jis norėjo perfrazuoti truputį kitokią kalbą, naudodamas tai, kas buvo pasakyta. by Lord Chaitanya, who's in the mood of Radharani Tai yra tai, ką pasakė Viešpačiai Tanya Radharani nuotaikoje, in the Ratha Yatra, Radhayatros metu. looking at Jagannath and thinking, come back to Vrindavan. Taigi, žiūrėdamas į Jagannathą, jisai galvojo, nagi, grįžk į Vrindavaną. So Rupa Goswami then wrote this verse. Ir Rupa Gosvami tada parašė šį posmą. My dear friend, Mano brangus draugė. speaking to one of her girlfriends, Ji kalba su viena iš savo draugių. now I've met my very old and dear friend Krishna on this field of Kurukshetra. Čia Kurukšetros lauke aš susitikau savo labai brangų draugą, Krishną. I am the same Radharani, Aš esu ta pati Radharani. and now we are meeting together. Ir dabar mes susitikome kartu. It is very pleasant, Tai labai malonu. but I would still like to go to the bank of the Yamuna, Bet aš vis tiek norėčiau grįžti prie Jamunos kranto. beneath the trees of the forest there. Po miško medžių šakomis. I wish to hear the vibration of his sweet flute, Aš norėčiau išgirsti jo nuostabų fleitos grojimą. playing the fifth note Kai jisai groja 5-ąją natą within that forest of Vrindavan. šitame Vrindavano miške. So Rupa Goswami wrote that verse. Taigi Rupa Gosvami parašė šį posmą. He wrote it on a leaf. Jis užrašė šį posmą ant lapo. Then he went to take bath in the sea. Tada jis nuėjo išsimaudyti į vandenyną. Yeah. And he put that leaf with the verse, he stuck it into the thatch of the roof of his hut. Taigi, ir jisai šitą lapą įkišo į šiaudinį savo namelio stogą. And off he went to take bath. Ir kai jis nuėjo išsimaudyti, And who should come? kas turėjo ateiti? Lord Chaitanya. Viešpats Chaitanya. Where is Rupa? Kur Rupa?
oh, what's this thing stuck in the roof? Kas ten there? išsikišė iš jos stogo? Oh, it's got some writing O, on ten it. kažkas užrašyta. Took it out. Jisai ištraukė. Oh, amazing. O, nuostabu. And when Rupert returned from bathing, Ir kai Rupa grįžo išsimaudęs, Lord Chaitanya asked him, how did you understand my mind? Viešpačiai Čaitanija paklausė, kaip tu supratai mano mintis? And Swarup Damodar Goswami was there. Ir Svarupa Damodar Goswami taip pat buvo ten. And the Lord asked Swarup Damodar, how did he understand my mind? Viešpačiai Čaitanija paklausė Svarupas Damodaras, kaip šis Rupa galėjo suprasti mano mintis? Swarup Damodar said, you must have given him your mercy. Svarupa Damodar atsakė, tu turbūt suteikė jam savo malonę. There's no other way. Nėra jokio kito kelio. And Lord Chaitanya said, yes, you're right. Ir Viešpačiai Čaitanija pasakė, taip, tu teisus. I gave him my mercy Aš suteikiau jam savo malonę. in Prayag. Prayage. Yes. So Rupa Goswami, like we said, he had already been writing. Taigi, kaip jau sakėme, Rupa Goswami jau rašė. He had been doing a lot of writing. Jisai daug rašė. And he had written a drama. Ir jis parašė dramą. First part was about Krishna's pastimes in Vrindavan. Pirmoji dalis buvo apie Krišnos žaidimus Vrindavane. Second part about his pastimes in Dwarka. Antroji dalis apie jo žaidimus Dvarkoje. But then when he arrived in Puri, he explained all this to Lord Ir Chaitanya. kai jis atvyko į Purį ir paaiškino visą tai Viešpačiai Čaitanijai, Lord Chaitanya said, divide them, make them 2 dramas. Viešpačiai Čaitanija jam pasiūlė, padaryk 2 dramas. Because you should not limit Krishna of Vrindavan by putting him in Dwarka. Nes tu neturėtum apriboti Krišnos Vrindavane, perkeldamas jį į Dvaraką. So he did that. Ir Rupa taip ir padarė. And now the Krishna in Vrindavan drama is called Vidagdha Madhava. Ir dabar Krišna Vrindavane yra ta drama vadinama Vidagdha Madhava. And Krishna in Dwarka is Lalita Madhava. Ir Krišna Dvarakoje šita drama vadinasi Lalita Madhava. And he would, every day, either he would visit Lord Chaitanya or Lord Chaitanya would visit him. Ir kiekvieną dieną arba Rupa lankydavo Čaitanija Mahaprabhu, ar Čaitanija Mahaprabhu lankydavo Rupą. And Lord Chaitanya would say to him, Rupa, read something. Ir Viešpačiai Čaitanija jam sakydavo, Rupa, paskaityk ką nors. And Rupa would read some things from these dramas. Ir Rupa skaitydavo kažką tai iš savo dramų. And Lord Chaitanya was just so extremely pleased. Ir Viešpačiai Čaitanija buvo taip ypatingai patenkintas. One day he took a group of his closest associates to visit Rupa Goswami. Vieną dieną jisai pasėmė savo pačių artimiausių palydovų grupę aplankyti Rupą. So it's people like Sarvabhauma Bhattacharya, Ten buvo tokie žmonės kaip Sarvabhauma Bhattacharya, people like Ramananda Roy, tokie žmonės kaip Ramananda Rajus, people like Gadadhar Pandit. kaip Gadadhara Pandita. These are very close associates who lived in Puri. Tai yra jo artimiausi palydovai, kurie gyveno Puryje. So he got them all to sit down Jie visi susėdo and he told Rupa, read something from the drama. ir jisai pasakė, Rupa, paskaityk kažką iš savo dramų. And Rupa started reading. Ir Rupa pradėjo skaityti. And Ramananda Roy, particularly amongst them, Ramananda Roy was an expert in drama. O tarp jų visų susirinkusių Ramananda Rajus buvo ypatingai labai patyręs dramos moksle. And when he heard, like several or 10 or 15 verses from these dramas, Ir kai tik tais išgirdo kažkiek, tai gal 10, 15 ar 20 posmų iš šitos dramos, he said, I have never heard anything like jisai this. pasakė, aš niekada nieko panašaus negirdėjau. He said, this is the most powerful thing I've ever heard.
Tai yra pats galingiausias dalykas, pats stipriausias dalykas, kurį kada esu girdėjęs. It will destroy people's material attachments. Tai sunaikins žmonių materialius prisirišimus. Then he spoke an esoteric verse. Ir tada jis pasakė ezoterinį posmą. Listen to this, see if you can understand it. Paklausykite, ar galėsit suprasti jį. Basically what it's saying is that this is so incredibly powerful. Iš esmės tai, ką jisai sako, kad tai yra taip galingai nuostabu. And what's the use of anything else Ir kokia tada nauda iš bet ko kito, which is not on this level? kas neprilygsta šitam kūriniui. It just won't have the same effect. Tiesiog neturės tokio pat poveikio. So listen, Taigi paklausykit. what is the use of a bowman's arrow Kokia nauda iš lankininko strėlės or a poet's poetry arba poeto poezijos, if they penetrate the heart jeigu jie persmelkia širdį, but do not cause the head to spin? bet nepriverčia galvos apsisukti? This is very subtle. Labai subtilu. You get the idea. Ar supratot idėją? Yeah. These other people may write some things, Žmonės gali rašyti įvairiausius dalykus and it may be nice. ir gali būti puiku. And so it touches people's hearts. Ir tai taip pat paliečia žmonių širdis. But it doesn't just sort of blow them into another dimension. Bet tai tiesiog jau neperkelia į kitą dimensiją. Oh yeah. But that's what the writings of Rupa Goswami do. Bet būtent tai padaro Rūpos Gosvamio raštai. Yes, very amazing writings which transform the hearts and the lives of the people who read them. Taigi šitie raštai, jie transformuoja žmonių širdis, bet taip pat ir tų žmonių gyvenimus, kurie jie skaito. And for us the foremost is Bhakti Rasamrita Sindhu, Ir mums patiems pati svarbiausia knyga yra Bhakti Rasamrita Sindhu, which Prabhupada of course translated as Nectar of kurią Devotion. žinoma Prabhupada išvertė kaip atsidavimo nektarą. So Sanatana Goswami is sort of outlining what is the relationship, what are the connections Taigi, Sanatana Gosvamis iš esmės apibrėžia, kokie mūsų santykiai, kas mūsų riša su Krishna. between us and Tarp Krishna. mūsų ir Krishnas. Rupa Goswami is explaining how to enter into the relationship. Ir Rūpa Gosvami paaiškina mums, kaip mes galime įžengti į šitos santykius. This is called abhideya, Tai yra vadinama abhidėja. the actual practice, practical Tai yra activities tikroji praktika arba praktinė veikla, for developing your relationship with kad Krishna. išvystyti, išaugdyti savo santykius su Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. We will continue tomorrow. Mes pratęsime rytoj. Okay? There is more. Yra daugiau. There's a lot more. Daug daugiau. Any comment or question? Ar yra kažkokie komentarai ar klausimai? Yes, please. Jūs pasakojot apie mandžarį, bet aš nesu susidūrusi niekur taip labai, tik girdėjus, bet paprastai iš 108 gopių 8 yra vertinimos pačios artimiausios gopės. Bet, o tai kaip tarp jų turėtų būti mandžarį, o kodėl jos yra artimiausios skaitomos ar gerani gopės? So you explained about manjaris and about their top position, but we know that from among 108 gopis, 8 are most prominent. So why in between those 108 gopis or 8 gopis there is no manjaris? What is their position? Oh yes, this is very interesting, very subtle and very intimate information. Iš tikrųjų, čia tokia labai subtili, labai intimi, galbūt slaptinga informacija. Those, the Sakhis, well, Sakhi means girlfriend. Taigi, Sakhi reiškia jos draugės. They're Radharani's pals. Jos visas yra Radharanės draugės, artimas draugės. They're kind of
equals. Jos tam tikra prasme lygios jai. Even Lalita, who's the first, Net ir Lalita, kuri yra pati pirmoji, she's older than jinai Radharani. yra vyresnė už Radharani. And Radharani accepts her as a type of a guru. Ir Radharani laiko ją savo tam tikros prasme guru. But when Radha and Krishna are having their closest, most intimate interaction, Bet kai Radha ir Krishna jie turi pačius tokius artimiausius, intimiausius santykius, then the Sakhis go. sakys jos išeina. Because you don't want to be with your friend, when they are with their beloved and it becomes very intimate and personal. Nes jūs nenorit būti su savo drauge, kai ši draugė su savo draugu mylimuoju užmezga kažkokius taip, įeina į tokius labai artimus santykius. This is why Balaram never comes very close to Radha and Krishna. Lygiai taip pat ir Balarama niekada labai arti nesiartina prie Rados ir Krišnos. Yeah, Kai šie būna because kartu. he's the older brother, and you don't, when the younger brother's in such a situation, you leave him to it. Nes jisai yra vyresnis brolis ir kai tavo jaunesnis brolis turi artimus santykius, romantiškus santykius su mergina, tai nelabai gerai lysti į vidų. So when Radha and Krishna are having their most intimate pastimes in the kunjas, the groves of Vrindavan, Ir kai Radha ir Krišna turi savo pačius intimiausius santykius Vrindavano giraitėse, kunčiuose, the kunj means a tree is growing, but the branches and leaves are coming out and down to the ground. kunčiai reiškia, kad auga tokie medžiai, kurių šakos iš pradžių tiesiasi į viršų, po to jos lenkiasi žemyn ir pasiekia vėl žemę. And so you cannot see inside. Ir todėl negalima matyti, kas yra viduj. But there's sort of like a room, you could say, inside. Ir šitie medžiai jie suformuoja tokius kambarius viduje. So that when Radha and Krishna start associating like that, the Sakhis leave them to their personal relationship. Taigi, ir kai Radha ir Krišna pradeda tokius artimus santykius, tada gopės, draugės, jos palieka juos. But the Manjaris stay. Bet mandžiarės pasilieka. They're younger. Jos yra jaunesnės. They're small girls. Tai yra mažas mergaitės. And they stay and they assist in all the most intimate of the pastimes of Radha and Krishna. Ir jos padeda, asistuoja patiems intimiausias Radhos ir Krišnos žaidimams. Therefore we approach through Rupa Manjari, Todėl mes kreipiamės į Radhą ir Krišną per Rūpą Mandžiarį, who is the head of the Manjari. kuri yra šitų Mandžiario vyriausia. This is the idea. Tokia yra idėja. Any other comment or question? Yra dar koks klausimas ar komentaras? Hare Krishna. Norėjau paklausti dėl, sakoma, kad Rupa Goswamis jis vyriausias buvo, nors ir jaunesnis buvo už Sanatana Goswami. Taip pat mes žinom, Šrimad Bhagavatamis buvo pasakyta Šukadeva Goswamis, nors buvo ir Vyasadeva tuo metu ir Narada Munis buvo. Tai pagal ką nusprendžiamas vyresniškumas. So it was mentioned that Rupa was most highest of those six Goswamis, although Sanatana Goswami was more senior to him. Yes. And also we know in Srimad Bhagavatam that Shukadeva Goswami, he was like topmost, and although there was Vyasadeva and other sages. Right. So how can we tell which person is higher or topmost? Well, in principle, how you tell is by seeing who is spiritually more qualified and advanced. Iš principo galima pasakyti pagal tai, kas yra labiausiai dvasiškai kvalifikuotas, labiausiai pažengęs. Which may not be easy to do. Tai nebūtų lengva I padaryti mean, for people like us. tokiems žmonėms kaip mes. I mean, in certain cases it's obvious, Kai kuriais atvejais tai būna akivaizdu, but when you get up to higher level devotees, particularly devotees who are more advanced than you,
and particularly those who are a lot more advanced, well, it becomes extremely difficult and it may be best just to not even worry about it. Taigi, bet kai tik tai mes kalbam apie tokius baktus, kurie yra daug labiau pažengę už mus pačius, ir daryti skirtumą tarp jų gali būti labai sudėtinga, ir todėl geriausia turbūt apie tai negalvoti. But otherwise, you can refer to higher authorities. Bet kitokiu atveju tai geriausia būtų kreiptis į aukštesnius autoritetus. Yeah, if you need to know. I mean, classically, in terms of these devotees you're referring to, then there are descriptions in Shastra which give us ideas about the relative positions of some of the people you mentioned. Bet jau kalbant apie tos pavyzdžius, kuriuos tu paminėjai, šventraščiai šastros pateikia taip pat ir aprašymus, jų charakteristikas, pagal kurias yra sprendžiama, kas aukštesnis. Prabhupada talks about Arjuna and Vyasadeva. Ir Prabhupada kalba apie Arjuną ir Vyasadevą. Krishna didn't speak Bhagavad Gita to Vyasadeva. Krishna nepapasakoja Bhagavad Gitos Vyasadevai. He spoke it to Jis Arjuna. papasakoja jam Arjunai. So, there's some significance there. Todėl yra tame tam tikra reikšmė. But, like there where Sukadeva Goswami came and Maharaj Parikshit was there and all the sages and people were there. Bet kalbant apie Šrimad Bhagavatam, kur buvo Maharaja Parikšitas, Šukadeva Gosvami ir visi tie išminčiai, Narada, well, Vyasadeva, who was the guru of Shukadeva, Vyasadeva, kuris yra Šukadevos guru, Narada, who's the guru of ir Vyasadeva, Narada, kuris yra Vyasadevos guru, plus Lord Shiva was there, taip pat ir viešpats Šiva ten buvo, and various other, extremely high-level people. ir daugybė kitų, iš tikrųjų ypatingai išaukštintų asmenybių. But because of their spiritual vision and their spiritual insight, Dėl savo dvasinio regėjimo, dėl savo įžvalgų, they could see that, he should speak. jie matė, kad, jis turėtų kalbėti. And therefore, even Vyas and Narada, when he arrived, Shukadeva arrived, they stood out of respect. Todėl net ir Vyasai ir Narada Munis, kai Šukadeva atvyko, jie atsistojo parodydami pagarbą, Because they had that vision. nes jie turi tokį regėjimą. They could just see, yes, Jie galėjo matyti, štai, we're not on that level. mes nesame tame lygyje. So if there's a need to know, though, for us, and sometimes there will be a need to know, Ir jeigu mums reikia tai žinoti, o kartais gali iškilti toks poreikis, if it's not obvious, jeigu tai nėra akivaizdu, then we can ask senior devotees, tada galima paklausti vyresnių bhaktų. and you'll definitely be able to get a good answer. Ir tada tikrai galėsit gauti gerą atsakymą. Is that okay? Ar tinka? Hare Krishna. Когда будет следующая программа? 2 minutes. Oh, in 2 minutes. Hare Bol. Okay. We will continue tomorrow. Mes tęsime rytoj. Srila Prabhupada ki. Jai. Srila